Dar turiu padėkoti vienam žmogui, kuris pas mane remontavosi ir paliko varfų biškių medžiagų. Taigi turime valiklio, stabdžių ploviklio vadinamo. Ir taip sakant, ant varžtų purkštel, kad lengviau atsisuktų ten, kaip kad visai ten vadinasi, supranti, DVNT. Labai dėkingas. Panašu, kad turim dar vieną siuntinuką nuo žiūrovų. Čia aš įtariu, kad bus toks vienas, supranti, reikalas. Panašu į drabužį. Tai šiek tiek nepatikėjausi. Reiškia, čia yra kažkas kitas. Čia tiesiog buvo viena pranešta, kad gausiu vieną tokį daiktą. Eik tu gult. O šito tai nesitikėjau visiškai. Šito tai tikrai nesitikėjau. Eik tu gult. Va čia tai geras bizonėlis. Va šitas tai geras daiktas. Eik tu gult. Eik tu, bet čia gerulis. Turime dar nedidelį raštelį. Labai ačiū tau. Bandžiau šitą suvest adresą fb.com garažan, bet atverčia man ten kaip ir anketą, bet nežinau ar tą, ką reikia atverčia. Taip kad, žodžiu, jeigu čia turėtų kažkokią parduotuvę ar kažką atverst, tai prašyčiau mest į kokį komentarą, čia, kur čia turėjau nuvest, nes taip įtariu, kad ne ten, kur reikia nuvedį. Turime dar vieną siuntinuką nuo žiūrovų, pažiūrėkime, kas čia viduje yra. Ogi turime raštelį iš karto besipuikuojantį. Gerų šviesų nuo Manto. Labai ačiū Mantai. Mantas mane perspėjo jau iš anksto. Kas čia yra? Ogi čia yra... Žodžiu, esmėtume, kaip būna, kad du variantai. Arba ilgos šviesos šviečia ten 30% kažkur tai maždaug ir gaunasi vietoj dienos šviesų. Arba gaunasi posūkiai šviečia irgi kažkur ten 30% ir gaunasi irgi vietoj dienos šviesų arba vietoj gabaritų, vietoj dienų šviesų realiai. Ir kaip matome parašyta, kur kas turi jungtis, taip kad labai fainai. Ir taip pat dar aš pasidalinsiu Manto kontakto, jeigu kas nors norėtų įsidėti irgi tokius dalykus, nes šiaip, ne šiaip laidukus čia sujungti reikia ir vieną rylytę įmest, bet biškį kažką ir suprast, kaip čia reikia sujungti. Kaip padėti, tiksliau, kaip pagamint tokį, nes čia yra jau gamintas dalykas. Ir va tai, va, sakyčiau, puikus dalykėlis. Nežinau, net gali būt, kad gal į Starletą bandysim įvest. Tiesiog, šiaip neplanavau nieko tokio, bet kodėlgi ne. Bandysim, pažiūrėsim, kaip čia gausis, gal visai fainai atrodys. Panašu, kad turim dar vieną siuntinuką nuo žiūrovų. Čia parašyta auksinis kalibris, nežinau, ar čia susijęs to, ar ne. Kažkas labai fainai čiaža. Pažiūrėkime, kas čia yra viduje. Na ir kągi mes čia turime. Pažiūrėkite, tas pats ženklas visgi čia susiję, pasirodo štampuką užmetę. Pagaminta Lietuvoje. Kas čia galėtų būti, kol kas aš nelabai įsivaizduoju. Ir mes turim dar antrą dėžutę. Ištraukime antrąją dėžutę. Pažiūrėkime, kas viduje. O viduje mes turime... Pakabukas, kulkos, pakabukas. Kai geras. Čia gal iš tikros kulkos dar padaryti. Gal čia ir yra tikra kulka. Gal čia truktelni ir šaunė, čia kaip savigynos ginklas, čia taip supranti. Geras. Bet tikrai toksai geras svorį, taip sakant, turintis pakabukas. Labai skoningai padarytas. Ir čia turime dar didesnę kulką. Čia grandinėlį. Praktiškai galim kulką ant kaklo nešiotis, gal ir nieko. Žiauriai fainiai aksesuarai, sakyčiau, yra čia. Ir kiek suprantu, galit užsukti tą svetainę auksiniskalibris.lt ir užsisakyti savo visokių gėrybių. Ten aš neabejoju, kad dar daugiau visko yra. Labai ačiū jums.